Sveiki, čia Vidas Pinkevičius ir šiandien jūs išmokysiu, kaipgi sukurti dviejų balsų preliudą, kuris turi du balsus ir vienam balse, būtent antrajame balse, kairėje rankoje natos judės aštuntinėmis natomis, aštuntinėmis vertėmis. Prieš save matome Jėzau pas mane ateiki giesmę ir jau turime sukūrę dviejų balsų variantą, kur būtent kairės rankos partija juda ketvirtinėmis natomis. Tai būtų toks žingsnis prieš kuriant aštuntinių melodiją, sukurti ketvirtinių melodiją. Ir paklausykime, kaip tas variantas skamba dabar. Gerai. Na va, ir dabar galime sukurti šitą kūrinėlį, jį galima nukopijuoti ir jo pagrindu galima sukurti būtent kitą kūrinėlį, kuriame antras balsas judės aštuntinėmis natomis. Tai štai, gerai, įdėkime tokį takto brūkšnį štai čia. Gerai, čia bus ta versija mūsų. Ir įdėkime dar metrą pradžioje. Pakeiskime. Na va, štai jau beveik pasiruošę. Ir dar pridėkime šitą takto brūkšnį prieš tai buvusią versiją. Gerai, štai pirmajame balse turime būtent tą melodinį balsą. O antrajame balse turime tą laisvąjį balsą, kurį ką tik esam susirašę ketvirtinėmis natomis. Ir dabar telieka tik tais sukurti aštuntinių natų judėjimą. Viskas judės aštuntinėmis natomis. Ir reikia prisiminti, kokiusgi intervalus galima naudoti šiuo atveju. Galima naudoti grinuosius intervalus ir mažasis didžiasias tercijas. Grinasias oktavas, grinasias kvintas, mažasias tercijas, didžiasias tercijas, mažasias sekstas taip pat galima vartoti ir didžiasias sekstas. Negalima naudoti septimų ir šitų sekundų, nes jie yra disonantiškai arba aštriai skambantys intervalai, kurie dviejų balsų faktūrui nelabai naudojami. Tik kai kada aš tai pabaigoju, aš vis tik tais panaudojau do si bemol septimą. Nors iš tikrųjų nelabai būtų galima. Tik tais dėl to panaudojau, kad pabaigoje kadencijoje do si bemol mums simbolizuoja do mi sol si bemol dominantės septakordą mūsų tonacijai, pagrindiniai F dur tonacijai. Tai tiek įžangos, o dabar reikia pabandyti sukurti būtent tas aštuntinės natas. Galima, kad būtų ritmiškai įdomiau, pradėti nuo aštuntinės pauzės iš tikrųjų ir iš tikrųjų padaryti vat štai kokį triuką, kad šitą fa pradėti po aštuntinės pauzės. Tada būtų jau lengviau. Gerai. O visą kitą mes galim tada pakeisti į aštuntinės, štai taip, išskyrus žinoma paskutinę natą, kuri turi likti ketvirtinės. Gerai, na vat. Ir galima tiesiog sužaisti į supereinamosiomis natomis ir pagalbinėmis natomis ir šalimais esančiomis natomis, kadangi pagrindas jau ketvirtinėmis natomis yra jau parašytas. Gerai, tai pabandykim sukurti tą
aštuntinių judėjimą. Gerai. Gerai. Va šitaip. Taip. Toliau. Va šitaip farai. Bet kad visi intervalai, net ir aštuntinėmis einantis, kurie sutampa su soprano balsu, su dešinės rankos partija, taip pat yra konsonansai, taip pat išvengiame padidintų, sumažintų intervalų ir išvengiame taip vadinamų sekundų ir septimų. Gerai, taip dažniausiai pavyksta. Gerai. Bet, aišku, ne visada ir kartais tenka jas panaudoti. Kaip čia, pavyzdžiui. Va taip. Dabar, kai yra atstumas nuo mi iki sol, tai yra tercija, žinoma, kad galima užpildyti fa natą. Ir re, šalia re yra mi, tai įdedame mi. Tas pats pirinama natą aukštyn. Gerai. Gali būti aukštyn le. Vėl pirinama natą. Gerai, pabėga natą re į šoną. Taip. Gerai. Resyvimo gali būti, nes tai yra seksta. Mažoji seksta. Bet štai taip. Jau artėjame prie kūrinio kitos pusės. Oktava aukščiau re. O gal re. Nes mi si bemol, štai šitas intervalas. Mi si bemol yra tritonis arba sumažinta kvinta, kuris nelabai gražiai skambėtų vis tik tais šitame kontekste. Gerai. Dabar toliau. Do, taip. Gali būti pirinamoji nata le dabar. Le pirinamoji vėl. Ir vėl perinamoji mums labai pasisekė su perinamosiamis natomis, štai taip. Pabėgame į do. Perinamoji nata. Labai gerai. Oktava. Oktava. Perinamoji nata. Perinamoji nata. Oktava. Oktava. Dabar galbūt panaudokime sekstą dolę. Ir tada fa do yra kvinta, sol do yra kvarta, bet jinai taip pat bus panaudojama su si bemoliu. Ir gali būti perėjimas. Galbūt oktava žemiau į fa, štai taip. Na va, turime šitą visą dviejų balsų kūrinėlį, dviejų balsų preliudą, tarp kitko,
kurį galima jau ir pasiklausyti, kaip mums pavyko jį sukurti dviem balsais. Gerai, čia reikia vis tik tais pataisyti turbūt dvi vietas, dvi vietytes. Pirmoji vietytė tai būtų štai čia. Do, sol yra kvinta. Re, le yra kvinta. Nelabai gražu. Iš tikrųjų. Galėtų būti vietoj re, fa. Ir tada būtų kvinta, o čia tercija. Nes kvinta į kvintą negali vestis, negali spręstis. Iš tikrųjų tai yra draudžiama nei kvinta į kvintą, nei oktava į oktavą. Žodžiu, paralelinės oktavos ir paralelinės kvintos yra draudžiamas tokiu atveju. Na ir buvo viena kita vieta, štai čia. Dar viena. Gražus intervalas si bemol re, didžioji tercija, bet po to do re vis tik tais ta sekunda tokia. Nelabai geras intervalas. Galėtų būti sol re kvint. Tai yra šitas grinoji kvinta. Gerai. Na štai. O šiaip visa kita būtų ir visai neprastai. Galima sugrįžti ir paklausyti paskutinį kartą. Gerai. Na va, galima palikti šitą mūsų kūrinėlį tokį, koks ir yra. Bet dabar yra jūsų eilė. Žinoma, jeigu jums patinka šitas video, pabandykite savo ranką, pabandykite patį sukurti, paimkite mėgstamą giesmę arba melodiją arba dainą, užrašykite smuiko rakte į viršutinį tą balsą, pagrindinę melodiją ir prikurkite antrąjį balsą, kuris judėtų aštuntinėmis natomis. Bet žinoma, darykite tai dviem žingsniais. Pirmiausia, padarykite ketvirtinių judėjimą bose, o paskui pridėkite tas aštuntinės tarsi. Papildomas antrasis žingsnis, kuris, žinoma, palengvina visą komponavimo procesą. Ir naudokite tik tais grinuosius intervalus, tai kvinta ir oktava, bei mažasias ir didžiasias tercijas ir sekstas. Visi kiti intervalai neskambės gražiai dviejų balsų tokiame preliude. Ir galite jį pagroti, žinoma, bet kokių klavišių instrumentų, fortepijonų, pianinų, fizharmonija, o gal net ir vargonais. Taigi, dėkoju už dėmesį ir iki pasimatymo kitą kartą.